Dėkuojame, kad klausotės mūsų kanalo. Kad nepraleistumėte kito video, būtinai išsiprenumeruokite kanalą. Paspauskite raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gautumėte pranešimą apie naują video. Knygas šią temą galite užsisakyti mūsų svetainėje. Nuorodą rasite šio video aprašyme. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, rasite šio video aprašyme. Šio pamokslininko tarnavimo oficialios svetainės adresą rasite šio video aprašyme. Primename, kad galite palikti atsiliepimą, liūdėjimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu klausotės telefonu, komentarų sritis yra pačioje apačioje. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, galite jį pateikti per mūsų svetainę ar elektroniniu paštu. Greičiausiai jau žinote, kad 2019 metais mes išvertėme ir išleidome 3 puikias knygas. Ryšys su dievu 50 metų vergystėje, Pavokta tapatybė ir trečioji knyga Girdint Dievą, kaip atpažinti jo balsą. Jeigu dar jų neskaitėte, būtinai perskaitykite, būsite labai palaiminti. Šiuo metu vyksta dar vienos puikios knygos vertimo darbai. Knygos tema – Dievo žodžio jėga ir gyvybė. Knygos autorius – Lawson Pardew. Yra Harris Biblijos koledžio mokytojas, bažnyčios pastorius ir sėkmingas verslininkas. Lawson pamokslus jūs rasite mūsų kanale. Dėkuojame visiems, kas prisidėjo prie šių knygų vertimo. Dėmesio! Tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpas Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Remiantis antrojo laiško Korintiečiams 3:9 ir 5:18, mes drąsiai teigiame, pasmerkimo tarnystės laikai seniai praėjo. Mes visi gyvename su taikymo tarnystės laikais. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo. Jeigu kas nesiklausti ar negirdėti pirmosios šio mokymo dalies, aš noriu priminti, kad mes nagrinėjame Jono 14, 15 ir 16 skyrius, kuriuose Jėzus 4 kartus bent paminėjo šventąją dvasę kaip guodėją. Aš siūsiu jums guodėją, paguodą, pasakė Jėzus. Tuo jis pabrėžė, kad šventosios dvasios užduotis, jos tarnavimas yra mus pakelti, pastatydinti, padrasinti ir paguosti. Ir taip pat mes lyginame šitas rašto vietas su rašto vieta pirmame Jono laiške, trečiame skyriuje, kur pasakyta, kad mes įtikiname savo širdis, mes padarome savo širdis užtikrintas Dievo akivaizdoje. Ir nors atgimę iš naujo, kai atgimsime iš naujo, mes gauname naują dvasę, tobulą, tyrą, skaiščią, šventą, stiprią dvasę, bet dėl tos priežasties, kad visi mes gyvename šitame pasaulyje, kuris yra nuodėmė pavaldus, mūsų siela, tai yra protas, emocijos, yra persmelkti sugėdimo, yra iškreipti. Jie yra visiškai priešingi tiems dalykams, kurie yra iš Dievo. Ir nors gimstant iš naujo senoji mūsų prigimtis yra numarinama, bet palieka neatnaujintą sielą. Sielą, kurią yra natūralu bijoti, abejoti Dievu, abejoti Dievo gerumu, kurią yra natūralu gyventi, jaustis ir galvoti, taip galvoja šitas pasaulis. Neatnaujintai sielai yra normalu, yra įprasta blogai jaustis, turėti, blogus pojūčius, būti negatyviai. Ir žmogus, kuris to nesuvokia, vadovaudamasis tuo, ką jis pagal nutilėjimus jaučia, jis tikrai nepergyvena Dievo meilės, jis nesugeba jaustis brangus, Dievui artimas, mylimas. Taigi jis prašo, kad Dievas pakeistų jausmus, duok man Dievę pajausti, kad tu mane myli, bet mes turėtumėm peržengti iš tarybą, mes turėtumėm eiti toliau. O tas ėjimas toliau, tas gyvenimas kitame lygyje būtų toks, pasimi Dievo žodį, kuris yra tiesa, nes Dievo žodis yra pradžia, Dievo žodis yra dvasinė realybė. Ir tiki tuo, ką kalba Dievo žodis, o ne to, kaip tu jautiesi, ne to, kaip tau atrodo. Tu pats pasiėmęs Dievo žodį, atsiremdamas į Dievo žodį, turi pats save drąsinti viešpatėje, jeigu nesijauti taip, kaip reikia. Laiškas romiečiams 8:1 sako, kad nebėra jokio pasmerkimo tiems, kurie yra Jėzuje Kristuje. Tai reiškia, kad naujo testamento metu Dievas niekada nesmerkė žmogaus. Ir tas pergyvenimas tai, kad tu jautiesi nevykęs, kad tu vėl kažko nepadarei, kad tu jautiesi kaltas, jautiesi, kad netitinki, vėl pravarei pro šalį, tie jausmai tos savitos niekada neateina iš Dievo.
Naujosios sandoros metu Dievo rūstybė buvo patenkinta ir Dievas nebepyksta ant žmonių. Dievas niekada nepyksta ant tavęs. Ir yra tokios eilutės Izaijo pranašystės 54 skyriuje. Ir kaip jūs žinote, 54 skyrius eina po 53 skyriaus, o 53 Izaijos pranašystės skyrių turėtume žinoti visi. Tai yra nuostabus skyrius apie tai, kaip Jėzus tapo vietoj mūsų nuodėme, kaip jis buvo kaip avinėlis vedamas skersti, kaip jis pasiėmė ant savęs visas mūsų nelaimės ir ligas, ir kaip jis buvo sudraskytas, kaip jis buvo nebepanašus į žmogų, kentėdamas bausmę dėl mūsų ant kryžiaus, ir kaip būtent jo žaizdomis, jo kirčiais mes visi buvome išgydyti. Ir būtent 54 skyrius yra loginė, 53 skyriaus tasa, nes 54 skyrius aprašo, kas iš to gavosi, kas atsitiko, kokie ir kokios pasekmės. 54 skyriuje ir kalbama, kad tie, kurie yra nevaisingi, tie, kurie savo gyvenime nieko nepadarė, kuriems nesisekė, dabar gali džiaugtis. Nes tos, kurios nepažino gimdymo skausmų, sako, jūs turite daugiau vaikų negu tos, kurios turi vyrą. Tie, kurie savo gyvenime nieko ir nepagimdė, gali džiaugtis ir linksmintis, nes pas jos bus daug, daug, tikint dievų, dėl to, ką Jėzus padarė, dėl to, kad Jėzus pasikeitė su jumis vietomis, pas jos bus daug vaisiaus. Kad jūs būsite palaiminti, jūsų vaikai bus paties dievo mokomi. Ir dar kitas va geras rezultatas, kuris mums, žmonėms, kurie priimame Jėzų Kristų, yra labai naudingas, yra prašytas 9 šito skyriaus eilutėje. Tai kaip nojaus vandenis man. Aš prisiekiau, kad nojaus vandenis nebeužlė žemės, taip ir dabar prisiekiu, kad nebekeršysiu ir nebebausiu tavęs. Kalnai gali griūti ir kalvos drebėti, bet mano malonė nuo tavęs nebepasitrauks ir mano ramybės sandora tavęs nepaliks, sako viešpa. Pas mus lietuviškai yra išversta, aš nebekeršysiu ir nebebausiu tavęs, bet angliškai pasakyta, kad aš niekada tavęs nebepyksiu. Ir nebebausiu, bet lygiai taip pat galima sakyti, aš nebepriekaištausiu tau, aš neįsakysiu tau priekaištų, aš nepeiksiu tavęs. Pažiūrėkite, koks galingas pažadas. Pažiūrėkite, pirmiausiai mes krikščionis taip kalbame. O aš negaliu, aš netitinku, vėl aš blogai padariau, aš toks žioplys, aš toks vėpla. Mane šventoji dvasia pastoviai kaltiniai man primena, jį man neduodavo, tiesiog praeit prašalį, primena mano visas klaidas, visas mano pražangas. Viešpats, aš žinau, kad viešpats yra nepatenkintas manim. Jis mane peikia, jis mane baudžia. Nors aiškiai pasakyta, kad šventoji dvasia, Dievas niekada ant tavęs nebepyksta. Nepriklausomai nuo to, kad tu padarėjai, Dievas ant tavęs niekada nebepyksta. Ir ne tik, kad jis tavęs nebaudžia, jis tau netgi nepriekaištauja. Taigi ir nebereikalo Dievas va šitą savo pažadą palygina, sak, jūs man yra kaip sandora su nojum, kaip tas pažadas, kurį pasidariau su nojum, nes pažadas su nojum, kuris buvo padarytas, jis nebuvo toks pažadas, kad jeigu žmonės gerai elgsis, aš nebebausiu žemės tvanų. Ne. Sako, aš niekada nebebausiu žemės tvanų, vienas nepriklausomai nuo žmonių elgesio. Ir čia mes turime tokį pat pažadą, kad Dievas ant mūsų niekada nebepyks ir niekada mūsų nebebaus. Niekada nebepyks ir nepriklausomai nuo nieko. Noriu atkreipti dėmesį, kad yra skirtingos sandoros. Vienos sandoros yra, kaip susitarimai tarp dviejų pusių su tam tikrom sąlygom, o va šita sandora, sakysime, kuri buvo padaryta po nojaus tvano, kurią ženklino vaivorykštė, tai kad tarp ta sandora neturi sąlygos. Žmonėms nereikia nieko išpildyti, kad ta sandora galiotų ir valygi tą pat naujoji sandora. Tam, kad Dievas nebepyktų ir nebebaustų mūsų, mums nebereikia nieko daryti, mums jau reikia būti su jo sandoroje per Jėzų Kristų. Taigi aš pasikartosiu, nes noriu pabrėžti, kadangi tai yra labai svarbu. Lygiai taip pat, kaip Dievas sudarė su nojum sandorą, kad jis niekada nebebaus žemės tvanu ir toje sandoroje nereikėjo žmonėms nieko padaryti, kad Dievas įvykdytų šitą pažadą. Lygiai taip pat, nojo testamento laikų, žmonėms, kurie yra sandoroje per Jėzų Kristų su Dievu, Dievas pasakė, aš niekada ant jūsų nebepyksiu ir niekada jūsų nebausiu. O taip dažnai mes kalbame, vėl prisidirbau ir šventoji dvasia, žinai, neatstoja nuo manęs. Ji man rodo į mano kaltę. Oi, nežinau, kaip čia dabar man tą dalyką ištverti, tą šventosios dvasios pastovo apkaltinimą. Ir mes kaltiname šventąją dvasią tuo, ko jinai nedaro. Jinai mūsų nekaltina. Ir aš žinau, kad laikas nuo laiko jūs visi meldėtės tokią maldą už kitus žmonės. O šventoji dvasia, apkaltink juos dėl jų nuodimų, parodik jiems, ką jie daro ne taip. Kaltink juos šventoji dvasia. O šventoji dvasia nekaltina. Tai yra neteisinga malda.
Jono Evangelijos 16 skyriuje yra tokia rašto vieta, kurią žmonės dažniausiai interpretuoja būtent tos idėjos, kad šventoji dvasia kaltina žmonės dėl nuodėmių naudų. Jėzus kalba mokiniams. Bet sakau jums tiesą, jums geriau, kad aš išeinu, nes jeigu neišeičiau, pas jūs neteitų guodėjas, o nuėjęs jį jums atsiųsiu guodėjas šventąją dvasę. Atėjęs jis, šventoji dvasia, įtikins pasaulį dėl nuodėmės, dėl teisumo ir dėl teismo. Nu, o žmonės paskaitų ir tiek ir sako, matot, šventoji dvasia kaltins dėl nuodėmių. Ir visi tie dalykai, kad Dievas tipo nepyksta, kad Dievas nekaltina šventoji dvasia, kaip, matot, yra prieštaroje. Aiškiai pasakyti, atei šventoji dvasia ir kaltins dėl nuodėmių. Bet žinot, aš manau, kad Dievas įkvėpdamas Joną parašyti šitas rašto vietas žinojo, kaip mes galvosime, žinojo, kuriai vietoj mes dabar visi užstrigsime ir todėl jis padiktavo ir kitas eilutės, paskaitykime toliau. Tiesiog reikėtų bent jau skaityti, neišplėšiant tiesą iš konteksto, bet iki galo mintį. Skaitome. Ką pasikartosiu dėl nuodėmės, dėl teisumo ir dėl teismo? Dėl nuodėmės, kad netiki manimi. Taigi, jeigu kas nors paskaitytų kažkaip, kas seka tapsa po taško, bent jau pastraipį iki galo, pamatytų, kad šventoji dvasia kaltina žmonės dėl vienintelės nuodėmės. Žiūrėkite, parašyta kaltins dėl nuodėmės, o ne dėl nuodėmių. Dėl kokios nuodėmės? Dėl to, kad netiki Jėzumi. Šventoji dvasia kaltina žmonės dėl vienintelio dalyko, dėl vienintelės nuodėmės, dėl netikėjimo. Ir reikalas liečia neišgelbėtų žmonės, kurie nepažįsta Dievo. Tai žinot, šventoji dvasia nekartina dėl to, kad jie girtokliauja, kad jie vagia, paleistuvauja, ar ten pralošinėja pinigus, meluoja, sukčiauja. Vienintelis dalykas, dėl ko eina į pragarą, dėl to, kad netiki Jėzumi. Už viso pasaulio visų žmonių nuodėmės yra užmokėta. Ta prasme, Jėzus apmokėjo sąskaitą už visas visų žmonių, kada nors padarytas, daromas ir dar tas nuodėmės, kurios bus padarytas, jis apmokėjo visas nuodėmės, todėl jis nekaltina nei už vieną nuodėmę. Nes parašyta, kad Jėzus Kristus buvo tinkama auka už mūsų nuodėmės ir ne tik už mūsų, bet už viso pasaulio nuodėmės. Jėzus nenumirė vien tik už tikinčių žmonių nuodėmės, nes į priekį žinojo, kad Dievą pamilsi, priimsi, ne. Jis numirė ir užmokė už absoliučiai visų, kada nors žemė gyvenančių, gyvenusių ir kada nors gyvensiančių žmonių nuodėmės. Už nuodėmės yra sąskaitos apmokėtos. Ir daug žmonių dažnai va čia kažkaip užkliūna štuvėti, atsiprašau. O tai kaip dabar Dievas gali į priekį atleisti nuodėmės, ne? Dar niekas nepadarė, jis jau ir atleido. Žinai, kas yra? Tu jau geriau tuo tikėk, nes šiaip jis tavo atleido tavo nuodėmės, kada tu dar nebuvai gimęs, nes jis mirė ant kryžiaus kada, daugiau negu prieš 2000 metų. Jėzus, kaip sakė, susitvarkė su visomis žmonijos nuodėmėmis. Ir tai, kas veda žmonės į pragarą, tai ne homoseksualizmas ir nevagystės ir nemelavimas ir net teroro aktai, netikėjimas Jėzumi, vienintelio nuodėmė. Ir šventoji dvasia ką jinai daro, jį kiekvieną žmogų pastato į akistatą. Kaip tu žiūri į Jėzų, koks yra tavo santykis su tavo Dievu ir atpirkėju? Ir kai būna tokių žmonių, sakė, ką man tas Jėzus? Aš ir taip geras žmogus, aš doras žmogus, gerai, aš gyvenu, viską aš darau gerai. Tada šventoji dvasia sako, tai tu geras žmogus, tai tu viską gerai darai. O kaip čia dabar, kaip tu nusukai šitą sąskaitą? O kaip tu tada pamelavai, kaip tu tada išsisukai? Kodėl tu veidmainiavai, o kaip ten bus su tavo drauge, kuriai tu pasakė netikslią informaciją, o kaip su ta paleistuvystė, kuri buvo tada ir tada. Aš noriu pasakyti, kad aišku, kad šventoji dvasia absoliučiai viską žino. Nuo jos niekas nėra paslėpta, bet visi šitie dalykai, melavimai, apgaulės, sukčiavimai, ten paleistuvystės, vagystės, visa tai, už visą tai yra sumokėta, bet šitais dalykais juos galima iškelti tam, kad žmogus pats atsistotų į akistatą ir pamatytų, koks pats jis yra. Kad jis tikrai netitinka to standarto, kad jis tikrai pats ir savęs nėra toks geras, kad jam tikrai reikalingas gelbėtis. Bet ta prasme, už tas nuodėmės niekas nekaltina, jos tiesiog žmogui pačiam parodo jo elgesį ir jis turėtų pats pasimatuoti savę ir pamatyti, ar jau toks jis geras, ar jam tikrai nereikalingas gelbėtis yra. Ir viskas, nedaugiau. Ir aš manau, kad tai yra sfera, kurio bažnyčia smarkiai ir iki šiol varo pro šalį. Nes tu ne tą padarėjai, tu tai padarėjai, tu čia nusidėjai, čia nusidėjai, čia nusidėjai. O iš tikrųjų klausimas yra, ar tu gyveni dėl Jėzaus, ar tu tiki Jėzumi, ar tu prieš Jėzų gyveni. Nes jeigu tu gyveni iš tikėjimo Jėzumi, jeigu tavo nuodėmės yra atleistas, tu gyveni kitaip. Tavo joks elgesys nepadarys tavęs verto Jėzaus atleidimo. Ne iš tos pusės reikia žiūrėti paprasčiausiai.
Kitai žodžiais tą patį galiu pasakyti taip, kad bažnyčia stengiasi nuskusti žuvį, dar jos nepagavusi. Bet pirmiausia, reikia pagauti žuvį, paskui ją nuskusi. Gyvenimas su Jėzumi, atgimimas iš naujo, šalutinis poveikis yra nuodėmių, kaip sakant, mažėjimas jo gyvenime. Šventas gyvenimo būdas yra šalutinė ir natūrali pasiekmė atgimusio iš naujo žmogaus gyvenimo. Ir ar tu žinai, kad net kai tu gimsti iš naujo, kai tu tampi Kristaus, kai tu tampi krikščioniu, šventoje dvasia lygiai tą patį daro? Visos tikinčio žmogaus nuodėmės taime laikė, esamajame ir būsimajame laikė, visos jos yra atleistos. Ir aš galėčiau čia dar visą vakarą mokyti apie tai iš laiško Hebrajams, kur pasakyta, kad jūs buvote padaryti tobulį, kad jūs buvote pašventinti ir ištobulinti per atpirkimą. Ir tai padarė viena auka, ir tai padarė jinai visiems laikams. Ir nesvarbu, net jeigu tu dabar, tikinti žmogus, nusidedi kažką, padarai, va ne tai, prašauni, prošalį, tai nėra tas dalykas, kuris yra dar neapiplautas avinėlio krauju ir kuris atskiria tave nuo Dievo veido, nuo jo buvimo, kuris atitolina tave nuo Dievo, nieko panašaus, visa tai yra jau apiplauta krauju, tai tavęs neatskiria nuo Viešpaties. Tai nei nuo Dievo tavęs atskiria, nei maišo, kad tavo maldos būtų atsakytos. Bet kadangi to žmonės arba nežino, arba to netiki, jie gyvena vadovaudomėsi nuodėmės sąmonę. Ta prasme, jie pastovi jaučia pasmerkimą ir va taip ir gyvena savo krikščionišką gyvenimą, jausdamiesi, kad dėl to, kaip elgiasi, jie negali priartėti prie Dievo, kad Dievas jiems netleidžia, kad jų maldos yra, kad yra kliūtis, kad jų maldos būtų atsakytos ir dėl tos priežasties jos ir nėra atsakytos. Va tai yra gyvenimas pasmerkime, nuo ko mes šiaip esame laisvi Kristuje. Aš noriu pasakyti, kad jeigu tu pagal savo elgesį, pagal tai, ar gerai viską padarė, ar tu esi vertas, jeigu tik tai tada, kada tu vertas, kada tu viską padarė teisingai, galėsi leisti savo kreiptis į Dievą, bendrausiu Dievu, priimti iš jo malonę, atsakymus į maldas ir pagalbą, tai aš galiu tau pasakyti, kad to niekada nebus, nes net jeigu tu nepaleistuvauji, ten nenusigiri, nemeluoji, nevagi, nerūkai, bet tu vis tiek daug kur kitur, prašauni prošalį, tu daug kur kitur nusidedi, pavyzdžiui. Aš galiu garantuoti, kad jūs nemylit savo artimo tai, kaip reikėtų. Aš garantuoti galiu, kad jūs neskiria Dievui laiko tiek, kiek reikėtų. Aš garantuoti galiu, kad niekas jūs nesimeldžiat kalbom arba nekalbom tiek, kiek reikėtų. Kad jūs nepraleidžiate laiko Dievo žodėje tiek, kiek reikėtų. Jūs kiekvieną kartą netitinkat standarto. Todėl, kad jeigu jūs remstės tik tai tuo, niekada gyvenime šitam žemiškam jūs neprieisit prie Dievo, nes jūs nebūsit verti. Jūs nesulauksite iš jo žodžių, jūs netikėsit, kad tai yra įmanoma, nes jūs neverti. Pagal savo elgesį mes visada neverti. Mes turime blogas mintis, mes pavydim, mus yra už ką smerkti, bet Kristuje jo kraujas mums visą tai atleido, mes esame laisvi, suprantat? Noriu pasakyti, kad va tai yra ta normali būklė, kurioje gyvena didžioji krikščionių dalis. Nevertas, žinau, kad netai padariau. Negaliu, dėl to vat, mano gyvenime neįksta stebuklai, dėl to mano tikėjimas neveikia, nes aš taip ir taip ir taip ir taip ir taip ir taip blogai padariau. Ir net jeigu tu šiandien elgiesi geriau, ten esi šventesnis, sakysim, negu prieš 3 metus, vis tiek tu dar nepasieki tikslo, vis tiek tau dar daug trūksta, vis tiek tu esi tik pakeliui ir vis tiek tu nesivertas. Taigi, va tokia nuostata gyvenimas, tokiu supratimu vadovaujantis, apvagė krikščionį nuo naujo testamento gyvenimo ir jėgos išraiškų, kurios gali ir kurias Dievas nori, kad veiktų per jį. Nes jis yra nevertas, jis pats neleidžia, kad Dievo palaiminimai reikštųsi. O šventosios dvasios tarnavimas ir yra padrasinti tave, paguosti, pastatyti ir pasakyti, kad viskas priminti. Dievas su visko jau susitvarkė. Dievas su visko jau susitvarkė. Priimk tai. Pasakysiu dar kartą, nes tai yra labai svarbu. Nesvarbu, ką tu be padarytum, jeigu tu esi Kristuje, niekas tavęs neatskiria nuo Dievo, niekas netitraukia Dievo nuo tavęs, niekas negali sumaišyti, kad Dievas tau atsakytų į maldą, kad Dievas tau padėtų, kad Dievas tau būtų gerai. Niekas absoliučiai nėra tokių dalykų, bet tu tai gali padaryti pats, neteisingai tikėdamas, galvodamas, kad esi nevertas, pats nusisukdamas nuo Viešpaties. Jeigu tu esi sandoroje per Kristų su Dievu, Dievas niekada nesitraukia nuo tavęs dėl tavo nuodėmės. Nes visos nuodėmės, jokis yra padengtos krauju, viskas, jos nebegalioja, jos nebetako savo poveikio tavo ir Dievo santykiams. Tai kaipgi šventoji dvasia kaltina dėl nuodėmės? Aš manau, kad tiek krikščionis, tiek netikinčių žmonės šventoji dvasia dėl nuodėmės kaltina labai panašių būdų. Šventoji dvasia nepraleis niekada pro pirštus tavo netikėjimo. Ji visada kaltins tave dėl netikėjimo. Nekaltins, gal net įtikins, tai atkreips tavo dėmesį, jinai rodys tau,
kad vat, tu netiki, tu netiki. Bet tu pasakysi, nu bet tai, aš taip tai tikiu Jėzumi, nu aš tik ką, nu tiesiog vat, pas mane tokia silpinybė, aš tiesiog išgeriu, mėgstu išgirnėti ir nusigeriu. Arba pavyzdžiui, meluoju, bet iš šiaip tai aš Jėzumi tikiu, labai tikiu, viskas su manim gerai. Bet žinai, kas čia yra? Tu meluoji ir tu geri ir darai visokius kitokius dalykus vien dėl to, kad tu nepasitiki Jėzumi. Jėzus yra tavo Dievas, jis negana to, kad jis yra tavo kūrėjas. Sako, jis yra tavo jaunikis, jis nori tau būti viskuo, Jėzus nori kiekvienoje tavo gyvenimo sferoje atnešti atsakymą, iš jo rankų tegul tai būna. Jėzus nori, kad tu į jį kreiptumėsi ir jis patikė gali tau duoti visą įmanomą aprūpinimą ir visus atsakymus. Dėl ko tu gerai, kad užpiltum rūpešius, kad nereikėtų jaudintis, kad nebeišgyventum streso, o tai turėtum gauti iš Jėzaus rankų. Va čia ir yra nuodėme. Dėl ko tu meluoji, nepasitiki, kad Dievas tave apgins. Pameluosi ir vat, kažkaip žmonės kitaip į tave žiūrės. Čia netikėjimas. Dėl ko tu vartoji narkotikus? Dėl ko tu pasislėpi žiūri pornografiją, kad patenkintum tam tikrus savo poreikius? Jėzus nori patenkinti visus tavo poreikius. Tau nereikėtų tada nei narkotikų, nei pornografijos. Ir jeigu streso metu arba kai esi prispausti, nusimeni, išgeria arba išgerniais draugus arba vienas geria. Jeigu tu įkali dozę narkotikų, tai yra tik todėl, kad tu nepriimi nusiraminimo iš jo, paguodos iš jo, sustiprinimo iš jo. Tu jo šiandien priimi, tu kitur ieškai. Tu ieškai materialiame pasaulyje paguodos ir sustiprinimo. Tu priklausai visi mūsų tie žalojantis įpračiai, visos priklausomybės. Pa žmonės yra tik todėl, kad jie netranda, jie nemoka, nepasitikė atrasti poreikio atsakymo Dieve. Dievas tave nesukūrė taip, kad tau reikėtų išgerti, kai tau yra blogai, nuimti stresą tokiais būdais, kad tau reikėtų žiūrėti pornografiją, kad tau reikėtų narkotikai svaigintis, nes tu nežinai, kaip gyventi, nesupranti, kaip sudoroti su šito gyvenimo problemom. Dievas tave netaip sukūrė. Tu geri tabletes, kad praeitų tavo nerimas, o šventoji dvasia, ji gali atnešti tau ramybę, gali užlėti, bet tau nereikės jokių tablečių. Šventoji dvasia šitoje vietoje ir nori tau patarnauti, bet supranti, jos patarnavimas yra teigiamas, jis yra pozityvus. Šventoji dvasia netarnauti, tu, mėlynanosi, vėl tu nusilaki į paršę, tu nelaimingas, gadini savo gyvenimą. Šventoji dvasia taip netarnauja. Vietoj to šventoji dvasia atkreips tavo dėmesį, kodėl tu vėl grėbėsi butelio, kodėl tu leidi dvasioms, kaip sakant, kurios yra sulindusios iš šitą buteliuką, pripildi tave, nuraminti tave, paguosti tave, patenkinti tavo ten sielos troškimus, kodėl nesikirpi į Dievą? Kodėl tu nepasitiki Dievu šitoje gyvenimo sferoje, kodėl tu neleidi, kad aš tau patarnaučiau? Visas šventosios dvasios tarnavimas nukreiptas į tai, kad atkreiptų tave, atgręžtų tave ir atstatytų tavo santykį su Jėzumi Kristumi. Ir jokiais būdais tai niekada nėra pasmerkimas, pyktis. Šventoji dvasia niekada tavęs neatstumė, nes Dievas nei pyksta ant tavęs, nei kaltina tave, nei atstumė tave. Taip pat ir šventoji dvasia nei pyksta, nei kaltina, nei atstumė tavęs. Mes kažkaip net ir bažnyčioje visai kitaip neteisingai pateikėme priežastis ir pasakymas. Pavyzdžiui, jeigu žmonės meluoja, arba jeigu žmogus meluoja, jam sakoma, nu kodėl tu meluoji? Taigi, tai niekas nebepasitikės, tave išmes iš darbo, jeigu pasirodys tavo melas, tu sugadinsi santykius, tu prarasi ten, sakysim, kokius nors pinigus ar dar kažką. Ir nors visa tai yra teisybė, bet tai yra tik pasakymas. Žmogus meluoja todėl, kad nepasitikė Dievu, kad išeis iš tos situacijos, iš kurios nori išeiti. Tikra melo priežastis, vat kaip mes ją turėtume pateikti, kur yra tas tikras blogis, tai, ką mes išvardinom, yra tik tai uogytės, ta prasme, kurios išaugo, tai yra pasekmės. Bet tikra priežastis yra, kodėl tu nepasitiki Dievu, kad Dievas išspręs šitą situaciją. Ir tau nereikės atiškreipti tiesos, kad žmonės apie tave geriau galvotų, kad nesužinotų to ir to, kad tu nebūtum nubaustas, kad ant tavęs nesupyktų, kad tavęs neatstumtų, kad tu nepasitiki Dievu. Tik todėl, kad tu nepasitiki Dievu, kad Dievas yra už tave, kad iš Dievo tai išaukštimas, nu tu meluoji apie save žmonėms, tu pagražini faktus, tu kažką nuslėpi, kažką pasakai, tu pristatai save, nu, geresniu negu esi. Vien dėl to, kad nepasitiki Dievu, kad nuo Dievo priklauso tavo gyvenimo keliai. Jeigu tu taip elgiesi, tu elgiesi tik todėl, kad tu nepasitiki Jėzumi. Tavo gyvenimas tau taip atrodo priklauso nuo kitų žmonių, kaip jie tave mato, ar tu jiems patiksi, ar jie tave priims. Va dėl to tu ir pagražini, iškraipai faktus. Dėl to elgiesi, kaip elgiesi, dėl to meluoji, pataikauji, įtikinėji.
Kadangi nepasitikė Dievu, tau sunku tikėti, kad žmonės, jeigu pamatys tave tokį, koks tu esi iš tikrųjų, kaip tu pats save matai, kad jie tave priims, kad jie tave vertins, kad jie tave pasikvies. Todėl manipuliuoja, apkalpinėja, stengiasi su vienais draugauti. Ir iš tikrųjų pagrindas visam tam yra, nepasitikė Dievu, tu nepasitikė Jėzumi. Tu netgi, kad Jėzus yra tavo šaltinis, lygiai taip pat ir pragyvenimo, ir darbo šaltinis. Todėl tu taip pataikauji viršininkui, tu meluoji jam akis, tu kalbi, galvoji vieno, kalbi tik tai, kas jam patinka, tu plekšnuojam per petį, o išėjęs iš darbų ant jo. Nes tu galvoji, kad tu nuo jo priklausai, ne nuo Jėzus. Man atrodo, 75 psalmė aiškiai sako, kad išaukštinimas ateina ne iš rytų, ne iš vakarų, ne iš šiaurės ir ne iš pietų, bet tas viešpats yra, kuris išaukština, jis vienus, ta prasme, pakelia, o kitus nureidžia žemyn, vienus išaukština, o kitiems kiti krenta. Ir tai yra viešpats to priežastis. Nu, tai viešpats atneša klestėjimą į tavo gyvenimą, iš viešpatės ranko ateina tie dalykai, bet jeigu tu sėdi, manipuliuoji, apgaudinėji, pagražini dalykus, ieškai pastovai tinkamų žmonių, teisingų ryšių, stengiasi prakišti save. Tai yra vien dėl to, kad tu esi labai nesaugus. Tu nesi saugus gyvenime, nes tu nesi saugus savo santykiuose su Jėzumi. Tu nesupranti, kaip jis tave žiūri. Na ir jeigu tu taip išnagrinėtum, išnarsėtum, taip sakant, po kaulelį kiekvieną nuodėmę, nuluptum visus sluoksnius nuo jos kaip nuo svogūno, tai galų gale pagrindas ir būtų, aš nepasitikiu Jėzumi, aš nepasitikiu Dievu. Tai ir yra netikėjimo nuodėmė. Tai mes viską sujaukiam, sakydami, nu, pavyzdžiui, žinot, kodėl yra kuo žalinga, kodėl negalima būti homoseksualistų, tai yra, kodėl tai yra nuodėmė, jinai labai žaloja žmogaus gyvenimą, nes tada galima užsikrėsti įvairiom tendytinių kelių perdandamom legom, homoseksualistų gyvenimo amžius yra trumpesnis, ta prasme, jų emociška būklė yra nestabili ir taip toliau, bet, nu, tai yra tik pasekmės. Homoseksualizmas nuodėmė, homoseksualizmas blogai yra todėl, kad Dievas sukūrė vyrą ir moterį pradžioje. Ir jis pasakė, kad vyras paliks savo tėvą ir motinę ir glaustis prie žmonos, tai yra prie moters, o nesiglaus prie kito vyro. Ir todėl tai, kas yra blogai, sakysime šiuo atveju konkrečiai su homoseksualizmu, tik jie sako, tik Dievas klysta. Iš tikrųjų, tai mano nuomonė yra teisinga, aš geriau žinau, ką man mylėti. Mes sakome, nevartokite narkotikų, nes tai yra labai žalinga, jie sudirbs jūsų sveikatą, jūs nebevaldysite savęs, jie išderins jūsų kūną, pažiūrėkite, ką jūs pavirsite. Bet tai yra tik pasekmės, ne tik dėl to ir tikrai ne dėl to reikia nevartoti narkotikų. O jeigu, sakysime, išrastų tokius narkotikus, žmogus vaiginasi, vat gauna tą narkotikų efektą, bet tai jokiais būdais, nu, niekam nepakenkia jo kūnui, jo kūnas išlieka, ta prasme, nu, gero stovio. Kas tada? Argi tada galima vartoti narkotikus? Argi tada galima gyventi seksualiai netvarkingą gyvenimą? Ne, jokiais būdais, vis tiek tai yra negerai. Ir žinot, kodėl tai yra negerai? Todėl, kad tu nepasitiki Dievu, tu nesikreipi jį, kad sutvarkytum savo emocijom, bet bandai sutvarkytis kūniškais, žemiškais, pasaulio siūlomais būdais. Tai yra narkotikai, tai yra kažkokie netvarkingi seksualiniai santykiai, kurie va, tam laikui tave tipo nuškemša, padeda tau, palengvina tau. Kažkokia emocinė būklė. O Dievas gali būti tas šaltinis, Dievas tave gali ir suteikti tau džiaugsmą, ir atgaivinti tave, ir nuraminti tave. Taigi pagrindas, ant kurio visi tie dalykai sluoksniuojasi, yra nepasitikėjimas Dievu, tu nepasitikė Jėzumi. Bendravimas, geri santykiai su Jėzumi yra priešnodis bet kokiai priklausomybei. Ir lygiai taip pat geri santykiai, patikimi santykiai, meilės santykiai su Jėzumi yra priešnodis bet kokiai tavo problemai. Jeigu tu pastoviai esi prislėgtas, pavyzdžiui, tu pastoviai rūpinis, nesvarbu net dėl ko, nu kur čia yra dabar bėda, kad tai pastovus rūpės, pažeidžia hormoninę pusiausvyrą yra žmogų, ne, ir dėl to imuninė sistema silpsta, be abejo, bet tai yra tik pasekmė, tu rūpinėsi dėl to, kad tu nemoki pasitikėti Dievu, tu jo nepasitiki. Šiaip galiu pasakyti, kad rūpinimasis pastovus nuo apsunkimas rūpėščiais yra įžeidimas Dievo pažadams, tu esi įžeidinėjai, tu nepasitiki Dievu. Dievas pasakė, aš tavim pasirūpinsiu, net kai tu būsi senas, aš nešiosiu tave, aš rūpinsiuosi tavim, bet tu skai, ne, aš nežinau, kaip čia bus, kaip aš dabar išsisuksiu, ir tu nuspjauni tą Dievo paštą, tu spjauni Dievo į veidą, tu atsisakai jo pasitikėti. Nu, va tai ir yra netikėjimo nuodėmė.
Gydytojas pasakė, viskas, tu mirsi, neišgydoma liga, mes tau nieko nebegalim padėti, ketvirta stadija ar dar kas nors. O Dievo žodis tau sako, tu nemirsi, bet gyvensi, kad skelbtum Dievo darbus. Ir ką tada? Tu nepasitiki Dievo žodžiu, tu pasitiki gydytojais, tu pasitiki tai, ko girdi tavo kūnas. Netikėjimą nuodėmė. Bankininkų, kreditorių žodžiais tu pasitiki daug daugiau negu Dievo pažadais, negu Dievo žodžiais. Kiekvienos nuodėmės pagrindas, kiekviena nuodėmė atsiremia į nepasitikėjimą. Dievų į nepasitikėjimą Jėzumi. Ir būtent šventoji dvasia tai ir daro visą laiką, kol mes čia gyvename žemėje. Jinai primena mums, jinai rodo mums, mes nepasitikim Dievų, mes netikim juo. Ir niekada tavęs nekaltina, tavęs nepuola, tavęs nežemina ir nesmugdo. Jinai rodo tau, tu nepasitiki Dievų, tu nepasitiki, kad tavo problemos gali būti išspręstos, nukreipiantis į Dievą. Nu, žinai, kodėl tu nesivaldai, žinai, kodėl tu piksti, nepasitiki Jėzumi. Žinai, kodėl tu pasuojate prislėgtas ir apsunkintas, nežinai, kaip pragyvensi, ieškai, nesurandi išeičių, tu nepasitiki Dievu. Žinai, kodėl pasuojate šitas žalingas įprotis, ir tu pats žinai, kad įpročiai yra žalingi. Tu nepasitiki Dievu. Tu nepasitiki Dievu, kad tai gali būti išsispręsti tikėjimu. Va dėl to tave šventoji dvasiai neįtikinės, jinai vis laiką parodys, kad tu netiki Dievo pagalba. Bet tu sakai, ką reiškia, aš nepasitikiu Dievu, tai žinau, kad pasitikiu, aš iš vis nieko nebijau. Ir galbūt tada, va, kaip pasveria tokia, kaip sakant, drasino statėlė, šventoje dvasė tavo primins kai kurios faktus iš tavo gyvenimo. Tu nieko nebijai, kaip įdomu, kodėl tada taip pat, kada neskrindi lėktuvu, kas atsitiko, kodėl be šviesos negaliu užmigti, kodėl bijai liftais važiuoti, tu sakai, kad nieko nebijai. Ir jinai tau primins konkrečius faktus, konkreto elgesį iš tavo gyvenimą, kuris tau pačiam įrodys, kad tu apgaudinėjai save, kad yra tos baimės, kad ne taip yra, kaip tau atrodo. Ir tos baimės yra tik todėl, kad tu nepasitiki Dievu šitose savo gyvenimo srityse. Ir šventoji dvasia visą laiką parodys tau visus tuos dalykus, jinai atkreips tavo dėmesį, ir tai niekada nebus kaltinimas, kažkoks pasmerkimas, ji niekada absoliučiai tavęs nevarys į neviltį. Ne, jinai tau kalbės ir jinai sakys, kodėl tu nepasitiki manim šitoj savo vietoje gyvenimo. Kodėl tu neleidi, kad aš būčiau tavo laimės šaltinis ir džiaugsmų šaltinis, kodėl tau būtų nereikia taurelę pakelti prie burnos. Tu visiškai nepasitiki manim, kol gydytas, o nepasako, kad tu sveikas, tu netiki, kad tu sveikas. Patikėkit, man tenka kalbėtis nu, asmeniškai su daugeliu žmonių, aš esu ir konsultuoju. Ir aš esu apstulbęs, jūs neįsivaizduojat, kiek makalynės yra žmonių galvose. Ir kartais aš galvoju, Dieve, aš neįsivaizduoju, kaip jie gali iš viso to išsikapsyti rimtai, aš taip galvoju. Kiek yra žmonių, kurie nors nieko nejaučia, nesijaučia blogai, išoriškai nieko nėra blogai, bet jie eina pas gydytoją ir prašo, kad surastų ką nors, kas pas jos gali būti ne taip ir to tiki. Pavyzdžiui, kiek moterų ateina ir nors viskas su jom yra tvarkoj, jos ruošiasi, jos išklauso eina tyčiai paskaitas ten ir supranta, kad vat artėja mano pauzė, nesvarbu, kad nebus po 10 metų, ar ten po 15, arba po 2, ir pas mane turi prasidėti tie simptomai ir jinai jų laukia. Niekur neparašyta, kad tau taip turi būti, bet žmogus laukia tų dalykų, jis yra, jam to reikia, jis to laukia. Ir jeigu gydytoja pasakė, jo, pas jūs bus tas ir tas ir tas, jūs įsivaizduojat, jūs einat, jūs mokat pinigų žmogui, kas jums pasakytų, kokios jūsų gyvenime turi prasidėti problemos. Tai ir ko galima tikėtis, jeigu taip mastai? Žmonės visiškai nepasitiki Dievu. Jie yra absoliučiai priklausomi nuo žmonių. Aš pabandysiu pasakyti pavyzdį, nu ir aš viliuosi, kad jis bus tinkamas pavyzdys. Tie, kurie iš jūsų turite suaugusius vaikus, žinote, kaip pasiekia tokio amžių, kai gali vairuoti mašiną, ir jūs jiems duodate savo mašiną, sakysime, leidžiate išvažiuoti ten vairuoti, ir jūs susitarėte grįžk namo, sakysime, 11 valandą. Ir savaime suprantama, kad vaikai grįžta po 11:05, 15:30, jie stumia, kiek galima toliau tą grįžimo ribą. Jie grįžta ir jūs pradės kalbėti, o kodėl ne laiku, kodėl va dabar pravažiavai, tugi žinai naktis, o jeigu tu viršysi greit, visokie ten idiotai laksto naktimis gatvėmis, o jeigu ten tave sugaus policija, o jeigu ten pasibaigs tavo degalai ir taip toliau, ir tavo atžala sėdi ant sofos ir galvoja, nu taip, taip, iki 11 visas gerai, o po 11:05 visos tos nelaimės ims ir sugrius man ant galvos.
kur yra tikra priežastis va šitą konfliktą, kodėl jūs tai užgauna. Todėl, kad jūs pasitikite vaikų, jūs davite jam savo mašiną, savo nuosavybę, taip, ir jūs reikalaujate, jūs jūs gerbėte, nu, jūs jau laikote saugusiu žmogum, ir jūs norite, kad jis mainais taip pat pasitikėtų jumis, gerbtų ir vertintų jūs, kad grįžtų būtent tada, kada susitarė. Ir čia net, nu, ne minutėse reikalas, jis tiesiog ne, jūs jį gerbėt, jūs jį vertinat, o jis nieko panašaus, jis daro kaip nori. Ir lygiai taip pat yra su Dievu. Dievas nori, kad mes vertintumėm taip, ką jis daro. Jis mums leidžia, jis mums suteikia, jis mums aprūpina, bet jis prašo lygiai tokio pat požiūrį ir savo paties atžvilgiu. Ir va, kai vyksta tokio pobūdžio konfliktai, aiškinimas su vaikais, mes visi kalbam apie pasekmes, tu galėjai ten, nu, kažkas galėjo atsitikti. Bet iš tiesų tikra problema yra pasitikėjimas ir pagarba. Vat kas labiausiai nukenčia šitose dalykuose, tai yra santykių klausimas. Ir iš tikrųjų, su vaikais reikėtų apie tai ir kalbėti. Pasekmes, pasekmes, be abejo, jos irgi gali būti. Bet tu pažeidi pasitikėjimą, tu pažeidi pagarbą, tu tos dalykus, tu gadini santykius tarp mūsų. Vat kas yra svarbiausia. Ir lygiai tas pats vyksta mūsų santykiuose su Dievu. Visos tos mūsų nuodėmės, vėlavimas, melavimas, sukčiavimas, manipuliavimas. Visa tai yra pasekmes, bet jos yra pasekmes to, kad mes negerbėm Dievo, mes jo nepasitikim, mes jo nevertinam. Šaknis yra ta. Šaknis yra, mes netikim, mes nepasitikim, kad Dievas aprūpins, Dievas atsakys, Dievas padės, Dievas paguos. Mes įžeidinėjom Dievo širdį to, jeigu norite, aš taip galiu pasakyti. Netgi laiške romiečiams yra pasakyta, kad jeigu jis atidavė savo viengimį sūnų, kaipgi jis pagailės visų kitų dalykų, kaipgi jis mums netiduos, angliškai pasakyta, kaipgi jis mums laisvai netiduos visų kitų dalykų. Dievas sako, jis pasiėmė mūsų sielvartus, jis pasiėmė mūsų liūdesį. O tu negali paleisti savo liūdesį, tu nepatiki Dievui savo sielvartą, tu nepriimi šio paguodos ir išgydymo. Tu sėdi depresijoje, eini konsultacijas, o nepriimi iš jo rankų paguodos dovanos, kuri yra dieviška, nežemiška, nežmogiška, kuri yra daug veiksmingesnė ir už ją, žinok, labai brangiai sumokėta. Nes Jėzus atidavė tau savo ramybę ir tau savo džiaugsmą, o paėmė mūsų sielvartus, mūsų liūdėsi, mūsų kančią. Mes bandome, mes kreipiamės į viską išskyrus Dievą. Ir tai ką rodo? Mes pasitikime viskuo išskyrus Dievu. Ir kai visi tie dalykai nesuveikia, nu kaip jau nieko daugiau neliko, nu tai kreipiamės ir į Jėzų. Nu, bet ką tai rodo? Tai rodo, ką mes apie jį galvojam. Nu mes jį nieko laikom. Mes jo nevertinam. Mes jo nepasitikim. Ne tiek, kad tos mūsų visos nuodėmės, ne mūsų kvailas ir idiotiškas nažinai elgesys liūdina Dievą. Jį liūdina tai, kad mes jo nepasitikim, mes jo nevertinam. Mes neieškom jo kaip draugo, mes neieškom jo kaip patarėjo, mes nesikreipiam į paguodas, mes neieškom jo kaip gydytojo, mes visais kitais ir visų kitkuo pasitikim labiau negu juo. Kodėl tu taip rūpinėsi ir neužmiegi dėl daugelio dalykų? Žinai kodėl? Tu nepasitiki, kad jis tave myli, kad jis yra mylintis tėvas, kuris parūpina, kuris suteikia, kuris nepalieka tavęs ant ledo. Dėl to tu ir stengiasi tą dalyką sugalvoti, tą išspręsti, negali užmigti. Jūs negali džiaugtis gyvenimu ir praleidi visą susukęs ir rūpėšiuose, nes nepasitiki Dievu, nepasitiki jo pagalba. Tu godžiai geidi gerybių, tu godžiai geidi materialių dalykų, nes nepasitiki, kad savo laiku Dievas tau viską suteiks. Tu ilgiesi kaip netikinti žmogus, stengiasi viską sutvarkyti, savo keliais, savo būdais apsirūpinti pats. Dėl to patiri tiek streso įtampos, dėl to, kad nepasitiki juo. Dievas tave myli ir jam yra labai svarbu santykiai, asmeniai santykiai su tavim. Ir aš manau, tai yra viena priežastis, dėl ko taip svarbu yra davimas, dešimtinės ir aukojimas. Ir jūs kada nors pagalvojat, kad Dievas galėtų vat kitaip, sakysim, aprūpinti tarnautojus ir bažnyčias, bažnyčių poreikius, ne per paukojimus, ne per žmonės. Pavyzdžiui, jis galėtų tikrai padaryti taip, kad aš arba nu, kiti tarnautojai, aš galėčiau būti toks turtingas, kokį nors tokį turėti verslą, kad užsidirbčiau kokius nors milijardus ir aš gyvenčiau savo ramiai iš to prasme iš procentų bankė pasidėjęs pinigus. Ir man nereikėtų, aš nebūčiau priklausomas nuo jokio žmogaus, aš savo ramiai pamokslaučiau, daryčiau tai, kas man labai patinka ir viskas. Viskas man būtų gerai, bet Dievas taip nepadarė. Ir jūs pagalvokit, kodėl Dievas taip nepadarė. Ir žinot, aš tiek metų meldžiausi, aš labai norėjau Dievę turėti, sakydavau, tokį kažkaip verslą,
kad man nereikėtų priklausyti nuo žmonių paukojimų. Ir aš pats galėčiau aprūpinti savo tarnavimą, gyvenčiau savo patenkintas ir laimingas su tavim ir viskas man būtų gerai. Man nereikia žmonių pinigų, man reikia žmonių pačių, man reikia žmonių širdžių, aš žmonių pinigų nenoriu. Bet žinot, Dievas man parodė, kad jis nenori, kad tai būtų, jis nenusiteikęs tą kryptimį, taip sakant, judėti mano gyvenime. Paprastas normalus žmogus didžiąją savo gyvenimo dalį praleidžia dirbdamas dėl pragyvenimo. Dauguma iš žmonių praleidžia 40 valandų per savaitę grinai darbę, kiti ir daug daugiau. Bet žinot, Dievas nenori, kad tavo gyvenimas būtų tokiais fragmentais išskirstas, kad tu va dirbi, susirūpinęs visą gyvenimą sukiesi, kaip voverė yra tai ir va sek mani, šiek tiek atsikvėpi, yra laika ir apie Dievą pagalvoti, yra laika nusišypsoti, nu kažkaip atsipalaiduoti, o paskui vėl 6 dienos ar 5 ta pati istorija. Ir vėl paskui visą darbo savaitę tu esi įsitempęs, susiraukęs, nes reikia viską daryti pačiam, vos pragyveni. O sekmadienį 30 minučių tu atsipalaiduoji, geras žmogus, mielas, ten tipo garbini Dievą. O Dievas nori per tave lietis, tekėti iš to pasaulio kiekvieną dieną. Tai kaip dabar daryti, kaip dabar Dievas nori parodyti, kad jis gali būti tavo šaltinis, kaip jis nori kištis tavo gyvenimą, kaip jis nori, nu kaip nuimti nuo tavęs va tą pragyvenimo rūpestį. Kaip Dievui parodyti, kad tu šiaip nuo jo priklausai, kad ne tavo gerbuvis nuo jo priklauso, kad nuo jo priklauso, ar tavi išaukštins darbe, kad tau ne pačiam čia reikia krauju prakaitų ir ragais nagais išsimušnyti savo vietą karjeroje. Kaip tau parodyti, kad tu šitoje gyvenimo sferui pasitiki Dievu, o Dievas nori, kad kiekvienoje savo gyvenimo sferui tu jo pasitikėtum, kad tu nuo jo priklausytum visose gyvenimo sferose. Taigi, Dievas sako, duok man 10 ir paukojimus. Ir tai yra būdas, per kurį Dievo jėga gali įsiterpti kištis į tavo finansus ir į tavo praktinį gyvenimą. Nes jeigu nėra Dievo, jeigu tu dalykų nedarai tikėjimo, tai bet kokie paukojimai, bet kokios 10 yra, nu kaip, tu esi kvailys, tu pat save nuskurdini, nes ir taip nėra pinigų, ir taip tu čia vargsi nori tik vakaro dar dabar atiduoti kažkokią dalį, tai tu ją prarasi. Jeigu nedarai tikėjimo, taip ir yra. Bet Dievo žodis aiškiai sako, duok ir tau bus duota. Taigi tikėjimą nuveda tave prie tos vietos, kai nebe tu pats, bet Dievas yra tavo pragyvenimo gerbuvio šaltinis. Aišku, kad tu dirbi, bet gerbuvę gerovę sėkmę tau suteikia Dievas. Be abejo, kad žmonės turi dovanas, talentus, ta prasme, vieni yra iš tikrųjų apsigimę administratoriai, kiti apsigimę vadovai, nu, kiti turi sugebėjimą dainuoti, piešti ir taip toliau. Ir jeigu kai vystote tuos dalykus, jie vat, matosi, jie veikia, bet jūs negalite išvystyti, turėti tų talentų, kurie jums nebuvo duoti, o jie yra duoti iš Dievo. Dievas jumis apdovanojo tais dalykais. Ir žinote, jeigu Dievas, nu, kažkaip vos ten per plauką pajudintų cheminę jūsų, sakysim, smegenų sandoro, kažkas ten elementų santykius, jūs ir sėdėtumėte savo gyvenime, kai senatvės čiulptumėte nykštį ir žinėtumėte vieną tašką. Tai netu pats sugalvoji ir nutarėjai, kad gimtum būtent šitam amžiui, šitoj šaly, nusuteikiai savo protinius sugebėjimus, tos talentus ir sugebėjimus, kuriuos tu turi, ir ar tu sutinki, ar nesutinki, ar tu galvoji apie tai, ar negalvoji, Dievas tave, tau jos davė, Dievas tave tu apdovanoja. Taigi kaip dabar Dievas gali atkreipti tavo dėmesį, kad jis yra tavo išteklius, kad jis yra tavo davėjas? Sako, pabandyk mane, duok man 10% nuo to, ką tu uždirbi. Ir tikrai ten yra todėl, kad Dievui labai reikia tavo pinigėlių, tų 10%. Jis nori, kad tu pasitikėtum juo, tai yra svarbiausias dalykas. Ir kai žmogus sako, tikrai, vat paukočiau kažką ir 10 duočiau, nu, bet neturiu pinigų, visai neturiu, man reikia visko iki cento, vat visai jau labai man atsitriuka yra. Ir aš suprantu, galima tai paaiškinti, galima pasakyti pasiteisinimus 1000 variausių būdų, bet jie visi remiasi vieną dalyką, tu netiki, kad Dievas tave aprūpins. Tu netiki Dievu, nepasitiki jo žodžiu. Tu netiki, kad jeigu tu duosi, tau bus duota, tau grįš, saikas sumurdytas. Saikas, kuris virsta, virsta per viršų. Jeigu tikėtum Dievo žodžiu, jeigu pasitikėtum Dievu, tu visada darytum, ką jis sako. Nu, šventoji dvasia tikrai tau neskys, va, nemoki 10, nemoki paukojimų, prakeikimas ateis į tavo namus, užmokėsi man viską, sąskaitomis pas gydytoje, mašinų remontų, namas grius. Aišku, kad taip nesako šventoji dvasia, nesako, kodėl tu nepasitiki Dievu. Jeigu tikėtum to, kad Dievo žodis sako, tu pasitikėtum jo ir tu atitinkamai elgtumeisi.
Būtent toks ir yra šventosios dvasios tarnavimas. Tai jis yra pozityvus, jis yra teigiamas, jis nėra kaltinantis, jis įtikina, jis atkreipia žmogaus dėmesį dėl to, kad jis nepasitiki Dievu ir nitraukia žmonės, grežia atgal į Dievą, į pasitikėjimą Dievu. Kalbant su žmonėmis, man labai dažnai šventoji dvasia parodo, ką reikėtų pasakyti žmonėms, ką reikėtų iškelti. Ir ne visada tai būna malonu ir teigiama. Ir aš sakau jiems, sakau, aš turiu dalykus, kuriuos aš turėčiau pasakyti, bet aš noriu, kad jūs žinotumėte, kad aš tai sakau jums su meilė, iš meilės. Ne tam, kad jūs pasmerkti, bet tiesiog, kad įvyktų tos korekcijos, kurios yra reikalingos. Ir žinot, kai žmogus tiki, jeigu žmogus mato, kad tu jį myli, jis leidžia tau pasakyti bet ką. Ir jis tai priima ir neįsižeidžia ir vyksta tas pasikeitimas. Lygiai taip pat ir su Dievu yra. Jeigu tu tiki Dievu, kad jis tave myli, kad šventoji dvasia tave myli, linki tau gero, tau atkreip dėmesį į tai, ką jinai kalba. Šventosios dvasios tarnavimas yra toks pat, jinai tai daro ne dėl to, kad jai kažkas ten asmeniškai nepatinka ar kažkaip kitaip, jinai myli tave ir jinai niekada tavęs nežemina, jinai nepastato tavęs nepatogiau galbūt padėti, jinai kalba tau tą tiesą, kuri tave pakoreguos, kuri pakoreguos tavo gyvenimo kursą. Žmonės dažnai iš to vietoj prisimena Malachi 3:8, ten kalbam apie dešimtines ir paukojimus, ir aš norėčiau pabrėžti, kad čia kalba ne tik apie dešimtines, bet ir apie paukojimus, ir kaip rodo paskaičiavimai, jeigu tu nori gyventi pagal Malachijo reikalavimus, tau reikėtų atiduoti kaip minimaliai 33% nuo visų savo uždirbtų pinigų. Ir pranašas Malachija kalba, kad už nevykdymą, šito įstatymo ateis prakeikimas ir ten aiškiai parašyta. Bet Galatiečiams laiškas kalba, kad Naujo testamento metu Kristus atpirko mus nuo įstatymo prakeikimą. Mes nebeturime prakeikimo už įstatymo nevykdymą. Ir jeigu tavo viduje yra toks balsas, tu prakeiktas esi, nes nevykdai, tu sulaužiai įstatymą, tu nesiklausai Dievo žodžio, štai tu esi prakeiktas. Tai ne šventosios dvasios balsas. Naujo testamento metu mes esame laisvi nuo įstatymo prakeikimo. Kristus tapo už mus prakeikimu. Naujajame testamente yra kitokios davimo sąlygos, sako, kiekvienas žmogus tegul duoda, kaip yra širdie nutaręs, laisvai, o ne tarsi verčiamas, nes Dievas myli, Dievui patinka, linksmas, gerai nusiteikęs davėjas. Prakeikimas į tavo gyvenimą neateina dėl Jėzaus Kristaus. Viskas. Prakeikimas negali būti, kadangi Jėzus atpirko tave nuo prakeikimo. Ir jeigu tu esi Jėzuje Kristuje, argi ant Jėzus Kristaus dabar gali ateiti kažkoks prakeikimas? Ar Jėzus Kristus būna po prakeikimu? O tu esi Jėzuje Kristuje, būk Jėzuje Kristuje. Taigi tu niekada neišgirsi šventosios dvasios balsą. Aš pykstu ant tavęs. Kiek galima? Tiek metų nieko nedavė, neaukojai, nu dabar laikykis, vat ir skurdas ateis pas tave. Jeigu yra tokios mintys, tai žinok, ne šventosios dvasios čia balsas. Žinai, ką tu pasakys šventoji dvasia? Šventoji dvasia visada kalbės, kodėl tu nepasitiki Dievu? Kodėl tu netiki Dievo žodžiu? Negi tu galvoji, kad Dievas yra melagis. Tas pats Dievas, kuris pasakė, kad jeigu savo lūpomis išpažinsi ir širdimi tikėsi, kad Jėzus yra viešpats, bus išgelbėtas. Taip tu gėjai amžinai išgelbėma. Bet tas pats Dievas pasakė, jeigu tu duosi, tau bus duota. Tai lygiai tas pat. Kodėl tu nepasitiki Dievo tokiuose mažose dalykuose kaip pinigai, kaip finansai? Ir šventoji dvasia visada tarnaus tau tokiu būdu, kad pakeltų tave, pastatytų tave, išmokytų pasitikėti Dievu. Ji visada rodo, kad Dievas tavęs nori, kad tu esi reikalingas ir mylimas. Šventoji dvasia yra pozityvi, kadangi Dievas yra pozityvus ir jos tarnavimas yra pozityvus. Jame nėra nieko neigiamo, smerkiančio, žlugdančio. Ir jūs žinot, kad net Senojo testamento laikais šventosios dvasios tarnavimas buvo toks pat. Aišku, kad Senojo testamento laikais išsiliedavo dėl žmonių nuodėmių Dievo rūstybė, Dievo bausmė ir Dievo pyktis, bet pažiūrėkite, kaip nutarnaudavo šventoji dvasia. Antra Samuelio knyga, 11-12 skyrius, garsioji istorija apie tai, kaip nusidėjo karalius Dovydas. Visi žinote, kad karalius Dovydas neina į karą, pamato ant stogo besimaudančią gražuolę, užsigeidžia jos, pasiima ją pas save, jinai nuo jo pastoja ir norėdamas nuslėpti, ką padarė, karalius iškviečia jos vyrą, labai ištikimą ir gerą karį Uriją, Hetitą Uriją, atostogų kelias dienas duoda ir dovaną leidžia, žodžiu, pasidžiaugti su žmona. Tokiu būdu, sakydamas, planuodamas nuslėpti jos neštumą, sakys, kad jinai nuo vyro pastoja. Bet
jos vyras, būdamas žmogus ištikimas ir labai, kaip sakant, solidarus su savo draugais, sako, nu kaip aš galiu taip pat leisti savo tokius dalykus, kai mano draugai ten rizikuoja gyvybę fronto linijoje ir jisai mėga už namo durų ir nepavyksta karaliaus gudrus planas. Tada Dovydas parašo įsakymą, kad pastatytų Ūriją į pačias, nu, pačias žiauriausias tas vietas, karščiausius taškus, kurioje didžiausia tikimybė žūti, ir jis sako savo kariuomenės vadui Joabui nužudyti Ūriją, ir Ūrijas tokiu būdu žūva, ir tada Dovydas leidžia savo našlės jau gali vesti Betšebą, ir tokiu būdu gimsta jau jų vaikas. Ir paskaitykime toliau 12 skyrius, kaip ateina pranašas Natanas pas Dovydą. Taigi Natanas pradėjo. Du vyrai gyveno viename mieste, vienas buvo turtingas, o antras beturtis. Turtingasis turėjo labai daug avių ir galvijų, o beturtis nieko neturėjo, tik vieną vytę, kurią nusipirko ir prižiūrėjo, jaugų kartu su jo vaikais. Maitinosi jo valgiu, gėrė iš jo taurės ir gulėjo prie jo šono, jį jam buvo kaip dukrytė. Kartu žėjo keleivis pas turtingą vyrą. Ir turtingas pagailėjo savo avių ir galvijų, kad paruoštų keleivui maisto ir pavaišintų. Atėmęs beturčio mylimą vytę, paruošė iš jos keleivių vaišį. Ir čia angliškame vertime gerai pasakyta, kad tas turtingas žmogus pavogė. Nepasėmė, nepaimė, bet pavogė iš vargšo tą avytę, kuri buvo jam kaip vaikas ir vat, nu, papjovė ar pavaišino savo svečią. Tai išgirdęs karalius Dovydas labai pasipiktino ir jis pasakė, už tokį nusikaltimą reikia taip atlyginti. Tas turčius turi 4 kartus atiduoti, kiek kainavo tą vytę, ta prasme 4 kartus turi gražinti ir būti nubaustas mirtimi, reikia nubausti mirtim už tokį dalyką. Aš manau, kad Dievas siūsdamas pranašą Nataną pas Dovydą, nu, per šitą patarlę apkaltinti Dovydą, taip pristatyti jam tiesą reikalą, aš manau, kad Dievas leido Dovydui pačiam įvertinti savo nusikaltimą ir pačiam įvertinti, kiek jis yra vertas, kokios bausmės jis yra vertas. Rašte yra pasakyta, kad Dievas nepasigaili tų, kurie nepasigaili kitų, kad nu, Dievas neparodo malonės ir pasigailėjimo tiems žmonėms, kurie patys neparodo malonės ir pasigailėjimo. Pranašo pasakotoje istorijoje buvo nusikaltimas, kuris buvo, aišku, nepalyginamai mažesnis už Dovydą padarytą nusikaltimą, nors jis buvo skaudus. Ir Dievas leido Dovydui vat pačiam pasirašyti savo nuosprendį. Ir kai įtūžęs Dovydas šoko iš savo vietos ir pasakė, 4 kartus turi atmokėti tasai vagys ir pats turi būti nužudytas, Dovydas ištarė nuosprendį pats savo. Pranašas Natanas atsistojo, pažiūrėjo jam tiesiai į akis ir pasakė, tai tu, karaliau, esi tas vyras. O būčiau aš norėjęs ten būti ir matyti iš šalies tą sceną, kai Dovydas rankos dreba, jis visas raudonas iš įniršio, žandikauliai ta prasme suspausti ir sako, tas vyras vertas mirti. O pranašas atsistojo ir sako, karaliau, tu esi tas vyras. Ir pažiūrėkime, ką pasakė Dievas per pranašą Dovydui. Aš tavo atidaviau tavo valdovą, tai yra Sauriaus namus bei jo žmonas, ir tau daviau Izraelio bei Judo namus. Jei to buvo maža, dar daugiau būčiau to pridėjęs. Kodėl paniekinai viešpatės įsakymą, piktai elgdamasis jo akivaizdoje? Tu nužudėjai Hetitą Ūriją amonitų kardu ir pasiėmė savo jo žmoną. Dievas nebuvo numatęs vyrui turėti daug žmonų, ir žmonos be abejo daug vyrų. Vienam vyrui viena moteris, tokia buvo santuoka iš Dievo. Poligamija niekada ir jokiais būdais nebuvo Dievo planas ir Dievo valia, bet Dievas leido turėti daug žmonų dėl žmonių širdies kietumo, taip pat kaip Mozė leido skirybas dėl žmonių širdies kietumo. Ir pažiūrėkit, ką sako Dievas Dovydui, sako, aš tau daviau tavo karaliaus žmonas, atidaviau tavo karaliaus Sauliaus žmonas, ir oficialiai Dovydas atrodo turėjo 13 žmonų, neskaitant su guloviu, ir sako, jeigu tau ir to neužteko, aš būčiau tau dar davęs, kam tu ėmėjai Betšebą, kam tu žudėjai jos vyrą. Ta prasme, Dievas sako, aš būčiau tau davęs moterų, jeigu tau jų trūko, netgi, nors tai ir nebuvo mano valia. Sako, aš būčiau padaręs, jeigu tu būtum paprašęs. Ir pažiūrėkit, Dievas neprikaištavo netgi ne dėl to, ką Dovydas padarė, nes jis padarė baisų dalyką, bet Dievas klausė, kodėl tu manęs neprašėjai? Kodėl tu nutarėjai taip elgtis, kodėl tu paniekinai viešpatės įsakymą ir kodėl tu ėgėsi piktai mano akivaizdoje, kodėl tu neprašėjai mane? Dovydai, kodėl tu nepasitikėjai manim? Ar ašgi tau nebuvau geras, aš nesakydavau tavo poreikių? Kažkada, kai tu buvai silpnas ir nereikšmingas, tu kiekviename žingsnėje pasitikėdavai manim ir pažiūrėk, kuo tu tapai karaliumi, Judo ir Izraelio karaliumi, tau yra pavaldų žmonės ir dabar tu, nu, kaip pradėjai siautėti, tu viską darai, ką nori,
Tu galvoji, kad tu gali nužudyti vyrą, nes tau patinka jo žmona ir pasimta moterį. Ir matosi, kad Dievą prislėgė kažkaip Dievą. Dievas nusimė dėl tų asmenių santykių, Dovido santykis į Dievą pasikeitė. Dievas aiškiai sako, jeigu tau neužteko to, ką tu turi, ko aš tau būčiau pridėjęs daugiau, kodėl tu man nieko nesakėjai? Aš nežinau, ar jūs tai pastebite ar ne, bet tai yra labai stipri tiesa. Tai yra labai stipri tiesa. Kartą mane pakvietė patarnauti vienoje krikščioniškoje mokykloje, jie mokėsi kažkur apie 500 mokinių ir tuo metu, kol aš dar laukiau savo eilės, man tiesiog įteikė bukletą, kuriame pristatoma šitos krikščioniškos mokyklos veikla. Ir ten buvo pristatymas, aš jį taip skaičiau, kadangi nebuvo ką veikti, ir ten buvo prašta, ir mes kažkaip garantuojame. Ir kai aš skaičiau, kad jie, žodžiu, garantuoja tą pozityvą, elgesi teigiamai, elgesi geras, elgesi garantuojame. Man Dievas mano viduje pasakė, čia yra visiška nesąmonė, kad tai negarantuoja jokio ten gero elgesio. Ir aš jums galiu pasakyti, tuo metu, kai aš dar būdamas ten šaukiamio amžiaus, kai mane pašaukė tarnauti Vietnamą, ir kai mus jau nuvežė tą šalį, visiems mums, tiems, kurie atvyko ten, tiems naujokams, ir 3 dienas mums davė gerti, nu, alkoholio kiek norim, ir 3 dienas nemokamos buvo prostitutės, ta prasme, tu galėjai gerti ir užsiminėti seksu, kiek tau iš viso telpa į galvą, kiek gali įsivaizduoti, viskas nemokamai. Ir žinot, aš buvau iš tų 200 šauktinių, vienintelis žmogus, vienintelis vaikinas, kuris nieko to nedarė. Nei aš geriau, nei aš ten naudojusi tų moteriškų paslaugom. Ir su manim buvo vienas vaikinas, nu, mes buvom draugai, pažįstami ir viešienos bažnyčios, ir mes mokėmės kartu vienoje sekmadienio mokykloje. Ir žinot, jis elgėsi kaip ir visi. Ir aš žinau tiksliai, kad jeigu jis būtų namuose, pas save Amerikoje, jis to tikrai, patikėkit, nebūtų daręs. Nu, at, štai jums, geras elgesys, teigiamas elgesys, garantuojamas. Vat ir visas garantijos, kai tu esi kitoje pasaulio pusėje, kai tu esi kitokioje situacijoje. Štai tau ir garantuojamas, garantuojame gerą elgesį. Pozityvų elgesį, teigiamą elgesį. Kodėl aš jums sakau? Neteisingas motyvas mokytis krikščioniškai mokyklų, sakysim, šiuo atveju, jie neteisingai save dispozicionavo. Ne tai reikia žadėti, to tu negali garantuoti visų pirma. Ir lygiai taip pat, nu, yra žmonių, kurie, sakysim, nu, kaip tarnauja Dievui, nu, arba aukoja dėl netų motyvų. Motyvas, jie aukoja dėl kažkokių rezultatų, dėl pasekmės. Bet tikras rezultatas turėtų būti dėl santykių su pačiu Dievu. Ta prasme, tai turėtų būti motyvas tarnavimo Dievui. Ir patikėkit, kai aš, sakysim, buvau Vietname ir kai, nu, buvo didžiulis kontrastas, sakysim, kad aš vienintelis, elgiausi kitaip, bet jūs supraskit, manęs tie dalykai netgi negundė, nebuvo, kad aš čia negalėjau naktį mėgoti ir galvojau, ne, dabar tikrai, vat, aš neįsiu pas tas prostitutėsiausgi nemokamos, arba eisiu aš dabar, vat, ir prisigersiu, nes nieks nemato, tėvai nemato, mano bažnyčia nemato, nieks mes nepažįsta, visi taip elgiasi. Tai, kas gundė kitus, tai, kas patiko kitiems, manęs visiškai neviliojo, nes aš žinojau savo Dievą, man labai patiko Dievas. Aš jį labai mylėjau ir aš žinau, Dievas yra man toks geras. Jis tiek daug dėl manęs padarė ir kad aš santykiu su juo sugadinčiau kažkokiais tais menknikiais, nu tai neadekvatu yra. Ir žinot, aš noriu prisiminti nuo šioje vietoje Juozą, kaip Potifaro žmona, o patikėkit, aš manau, kad jį buvo gražuolė. Ir aš manau, kad galbūt būti, taip sakant, valdytojo žmonos numylėtiniu ar mylūžiu, galbūt tai netgi buvo naudinga, galbūt tai buvo gerbė, galbūt kažkaip ta pozicija buvo netgi kažkaip apmokama. Nu, mes nežinom, kaip tais laikais elgės, bet gali būti greičiausiai. O žiūrėkit, ką sako Juozapas, kaip aš galiu padaryti tokį nusikaltimą prieš viešpatę? Aš noriu pasakyti, kai jeigu pa žmogu nėra santykio asmenį su Dievu, jeigu tu negyveni su Dievu dėl paties Dievo, jeigu tavo tikėjimas nėra kelias pas patį tą asmenį, kuris tau patinka, kuris tau yra įdomus, tavo etika, tavo elgesi, tavo pasirinkimus nulėmė situaciją. Pavyzdžiui, tada kariuomeniai daug vaikinų buvo krikščionys, jie lankė bažnyčią, bet buvo tokia situacija, karas. Niekas nemato, niekas nežino, čia tokia nemokama, taip sakant, paguoda. Kodėl nepasinaudojus savo namuose, savo aplinkoje nebūtų taip darę. Ir lygiai taip pat su Juozapu, jis galėjo ramiai būti pateisintas, jeigu būtų, nu, nu, kaip sakant, paklusęs Potifaro žmonos reikalavimams. Visų pirma, yra namų valdovė, yra šeimininko žmona. Ir, nu, kaip jai pasipriešinti, tai čia yra gyvybės ir mirties klausimas, jinai pasako ir viskas. O kitas dalykas, niekas tavęs nemato, Juozapai, tu esi toli nuo namų, niekas tavęs nežino, nu, ką tu ten tiki, ko tu ten laikaisi. Trečias dalykas, pažiūrėk, kokia situacija.
Greičiausiai, kad tau blogai baigsis, jeigu tu išdrįsi pasipriešinti šitai poniai. Ir viskas. Ir jeigu Juozapas būtų vadovavęsis, nu, jeigu jam nebūtų brangus buvęs pats Dievas santykiai su Dievu, būtų galėjęs labai ramiai va, pasinaudoti progą arba paklus situacijai. Bet Juozapas sako, kaipgi aš padarysiu tokią didelę nedorybę ir nuodėmę prieš viešpatį. Žiūrėkite, jam yra svarbu prieš viešpatį. Viešpats yra svarbu. Ką Dievas pagalvos, kaip tai atsilieps mano tikėjimui, mano santykiui su Dievu, štai kas yra svarbu. Ir kaip mes žinome, Dievas palaimino, Dievas pagerbė jo pasirinkimą. Ir žinote, aš noriu pasakyti, kad tai, kas vadinama posttraumatinis sindromas, ir dažnai tokia būklė, būsena yra, nu, diagnozuojama, sakysime, vyrams, kurie tarnavo armijoje, nu, ar panašiose dalykuose, tokiuose tose krizinėse taškuose, krizinėse situacijose. Aš buvau kare ir aš jums galiu pasakyti, kad žmonės kare elgiasi blogiau negu gyvuliai. Ir tai nėra vien tik seksas ir vien tik amoralumas. Jūs, kaip jūs nematot, ką jie daro su kitais žmonėmis. Ir aš žinau, aš manau, kad daugelio atveju, ne visais atvejais, bet tikrai daugelio atveju, va tai, kas vadinama posttraumatiniu sindromu, ta prasme, kad va, žmogus karas jį taip sulaužė. Ne karas sulaužė, jį paskui kaltina sąžinė, jis prisiminė, ką jis pats darė, ką jis išdarinėjo ir tai jis slegė. Kare, ten nuo manęs buvo patraukti visi apribojimai, socialiniai, moraliniai, bet koks mano elgesys būtų buvęs pateisinimas, nes yra karas. Aš vis tiek gyvenau taip pat kaip visada, nes man patiko būti su Dievu, aš labai branginau, man pats Dievas patiko. Aš jį mylėjau, šiam buvau dėkingas, kažkaip dėl jo paties aš kažkaip nesilgiau. Dėl jo paties aš nepažeidžiau, neperženginėjau ribų, tik tai dėl paties Dievo. Ir jeigu aš teisingai suprantu, Dievas va dėl to ir prakaištauja Dovydui. Dovydai, kodėl tu taip pasielgiai, ko tau trūko? Ar aš kada nors tau pasakiau ne, ar aš kur nors tau ką nors atsakiau, ar aš tave Dovydai kažkaip apribojau? Prisiminkime, kaip Dovydas, dar būdamas vaiku arba paaugliu, buvo pašauktas į tarnavimą. Pranašas Samuelis ateina į Jesės namus ir, nu, žino, kad čia jis yra būsimą karalių ir nori jį patepti, išlėti ant aliejaus ant galvos ir aliejaus ant galvos tas išlėjimas yra patepimas, tai yra ženklas, kad šitas žmogus yra pateptas iš dangaus būti karaliumi. Ir jis sako, Jesė surink savo sūnus, Jesė surinka savo sūnus ir Samuelis nemato tarp jų to, at, kurį Dievas jam rodo. Ir sako, ar čia yra visi sūnus? Visi, a, ne, dar yra Dovydas, gėvis gano ten kažkur kalnuose. Jūs matot, koks ar netgi tėvo požiūris. Dovido nieks nevertino. Sako, surink visus savo sūnus, tai ta prasme, jiesiai į galvą neteina, kad kažkaip Dovidas irgi kaip ir sūnus. Visiškai nevertino jo mažiausia sūnus kažkaip, nu, ir rimtai nieks nežiūrėjo, kad jis gali būti karalium, tai iš vis į galvą netėjo nei tėvui, nei namiškiams. Bet nes nepagarba, nevertinimas, nulio vietai. Ir žiūrėkite, ką sako Samuelis. Sako, taip, toj pat pakvieskite man jį čia ir sako, niekas neatsisės iš čia esančių, kol Dovydas neteis čia. Ir žino, tais laikais nebuvo, kaip mobilių telefonų ir šiaip telefonų nebuvo. Ir aš manau, kad greičiausiai, kol ten, kol kažkas nuėjo pakviesti Dovydą ir grįžo su Dovydu, greičiausiai priejo galbūt pusantros valandos, gal net dvi. Ir visą tą laiką žmonės stovėjo, gerbdami tą žmogų, kurį Dievas per pranašą Samuelį paskyrė būti karaliumi. Ta žmogų, kurio tėvas, netgi pats tėvas, jį rimtai nežiūrėjo, kurio vardo nepaminėjo tarp savo septynių sūnų. Nu, nuo pradžios, pažiūrėkite, koks yra požiūris. Dievas pagerbė vaiką, kurio negerbė netgi savo šeima. Dievas parodė jam pagarbą per pranašą Samuelį. Ir štai Dovydas su laiku tampa galingu karaliumi, visų gerbtinų ir mylimų karžygių, sėkmingų, nugali priešus. Būtent Dovydo laikai suvienima karalystė Judas ir Izraelis. Ir žiūrėkite, kaip Dovydas pradeda elgtis ir matot, koks yra Dievo priekaištas. Dovydai, kodėl tu su manim taip pasielgiai? Svetimavimas šiuo atveju su Betšeba ir aišku, kad tai yra baisu, Ūrijo toks bjūrus, negarbingas nužudimas. Bet Dievas sako, Dovydai, kodėl tu su manim taip pasielgiai? Kodėl tu nebepasitiki manim toliau? Kaip tu taip gyveni ir tai nuo manęs nepriklausai? Tu tapai toks turtingas, toks galingas, toks visko pertekęs, kad dabar darai, ką nori, pasiimi, kas tau patinka. Tu manim daugiau nebepasitiki.
Kodėl tu paniekinai viešpatės įstatymą? Kodėl tu paniekinai viešpatės įsakymą, sako viešpatė. 10 eilutė ilva tiesiai šviesiai ir kalbama. Dabar kardas visada lydės tavo namus, nes tu paniekinai mane. Viešpats sako, Dovydai, tu paniekinai mane. Ir pasiėmė Hetito Urijo žmoną. Tu sulaužiai mano įstatymą, tu paniekinai mano žodį, tu jai prieš mane ir tokiu būdu tu paniekinai mane, Dovydai. Tu paniekinai mane. Nu tai galima palyginti su žmonos ir vyro santykiais. Jeigu sakysime žmona, nu atsusirado kažkaip gražuolį ir permėgoja su juo. Bet neįvyko nieko tokio, ta prasme, jinai nepastojo, jinai neužsikrėtė jokia ten liga. Ir joks žmogus apie tai nesužinojo. Tik tai vyras. Argi nuo to tai netampa mažiau skaudu, ar tai nežaloja santykių? Vyro širdis suduštų, nes net jeigu žmona neužsikrėtė jokia liga, net jeigu apie tai nežino nei vienas kaimynas, giminaičiai ir draugai, net jeigu žmona nepastojo, bet jos elgesys rodo, kad jinai nebemyli vyro, kad jinai jo nenori, jinai pas kitą laksto. Tai padaro tokį pat poveikį, poveikis nuo to, net jeigu nėra tų fizinių pasiekmių, poveikis nėra mažiau stiprus. Todėl mūsų tikėjimo gyvenimas pirmiausia yra asmeniai santykiai su Dievu. Dievas mūsų myli. Raštas sako, jis yra mūsų jaunikis, sako, jis mūsų pavydi. Ir kai tu eini guostis pas kitą, kai tu bėgi nusiraminti pas kitą, bet nekreipi į dėmesio, Dievas taip pat reaguoja, tu paniekinai mane, Dovydai. Kai tu kažkaip taip pasielgi šventojo dvasia nepoltojas, tu paleistuvi, vėl pamelavai, vėl tu tą padarėjai. Ne, šventojo dvasia netaip, jinai tave, nu kaip netaip, jinai, jos kaltinimas, jeigu tai galim pavadinti, kaltinimas yra netoks. Šventojo dvasia sako to, kodėl tu nepasitiki Dievu? Kodėl tu netiki, kad Dievas tau nori ir gali padėti? Nu kodėl tu nepasitiki Dievu savo finansuose? Kodėl tu vėl nuėjai su jo permėgoti? Kodėl tu nepasakai, kad Dievas gali padaryti laimingų ir kad tu būsi laimingas su savo žmona ir patenkintas daug labiau negu su 30 moterų? Tu eini ir vagi tą trumpą laikį pasitenkinimą, bet pragi parašyta, kad pavokti vandenys yra saldesni, bet jie yra saldi tik tuo metu, kol pavagi, paskui jie apkartina tavo gyvenimą. Dievas tave sukūrė ir jis puikiausiai žino, kaip padaryti tave laimingu, kaip padaryti tave patenkintu. Dievas tavo pasitenkinimu ir džiaugsmu sukūrė santoką ir joje su vieninteliu partneriu visą gyvenimą tu būsi patenkintas daug labiau, negu sakant, su visa gauja gražuoliu. Ir nesvarbu, kad televizijos serialai sako tau ne taip, nesvarbu, kad psichologai tau patarė ne taip, nesvarbu, kad tavo draugai kitaip gyvena. Kodėl tu nepasitiki Dievu šitoj savo gyvenimo srityje? Šventoji dvasia tau visada sakys, pasitikėk Dievu, pasitikėk jo vertybėm, pasitikėk viešpačiu, nesiremk savo paties supratimu. Aišku, kai mes netinkamai elgiamės, kai mes nusidedam, faktas, kad mes jaučiame pasmerkime, bet tai nėra šventosios dvasios balsas, nei darbas. Mūsų pačių sąžinė mus smerkia, jinai mus bado, jinai mus skaudina, jinai mus persekioja. Bet aš galiu jums pasakyti, kad religija, ypač mūsų religiniai supratimai, labai išderinu mūsų sąžinę. Mums reikėtų kreiptis į Dievą, Dievas yra didesnis už mūsų širdį, Dievas yra didesnis už mūsų sąžinę. Dievas per šventąją dvasią niekada tavęs neatstumė, nebaudžia ir nesmerkia. Jis visada tave šaukia prie savęs, atsigręžk, atsisuk, tikėk. Ir aš žinau, kad ir šitoje auditorijoje tarp mano klausytojų yra žmonių, kurie, jūs esate tikinti žmonės, bet jūs gyvenat nuodėmiai. Tiesiog jūs jau kiek kartų bandėte kažkaip išlipti iš to, jums neišėjo ir jūs tiesiog susitaikėte, jūs nebebandote, nes jūs taip galvojate, nu ką, pripažinkim, aš toks esu, aš paprasčiausiai esu senas girtuoklis. Ir nors gerbiu anoniminių alkoholikų veiklą ir ten tikrai daugybė žmonių randa pagalbą ir kai kurie netgi kažkaip sugeba ir išsilaisvinti, bet aš absoliučiai nesutinku su tuo, kad kiekvieną kartą susirinkimo pradžioje reikia, žmonės atsistoja ir prisistato, aš esu tas ir tas vardas ir pavardė, geriau ten 15 metų. Negalima to sakyti, čia ne ta tapatybė. Jeigu tu gimėjai iš naujo, tu esi naujas, kūrinys Jėzui Kristui, visa kas sena praėjo. Ta tavo dalis, kuri ramino save, kuri skandino save alkoholėje, jinai mirė. Reikia tiesiog pradėti galvoti kitaip. Blogai yra tai, kad žmonės taip išpažindami su tą pat net save su senuoju aš. Ir tas senasis aš, suprantate, tai dar labiau įsitvirtina. Nėra jėgų
tai perlipti. Todėl tokiu būdu, kol yra kažkas saugios sąlygos, žmonės laikosi, bet vat kažkaip, kai jie išsiskirsto, nebėra tos grupės palaikančios ir jie palenda po kažkokių spaudimų arba atsiduria aplinkoje, kur yra gerima, labai dažnai didelis procentas nutrūksta, nes jie galvoja, kad aš esu tas senas alkoholikas, o aš su to nesutinku, jie nežengia to žingsnio į priekį, nežengia to žingsnio, kuris juos padarytų laisvais, nes jie ir yra laisvi Dieve. Ir kadangi šventoji dvasia visada kreipia tave į Dievą, į tikėjimą Dievų, šventoji dvasia atgimusių žmogų visada rodys į tai, kas tu esi atgimęs, kas tu esi dvasioje, į tavo naują tapatybę. Pasitikėti reikia ją. Ir jeigu tu matai save naujų žmogumi, visi seno žmogaus įpročiai, tai kas valdė tavo seną žmogų, jeigu tu matai save naujų žmogumi, tai nudžiūna, jie nebeturi seni įpročiai, jie nebeturi prie ko prisikabinti, kadangi naujas žmogus Jėzuje Kristuje, jis yra paguodžiamas Dievo meilę, jis nėra priklausomas nuo pornografijos. Naujas žmogus Jėzuje Kristuje, jo sėkmė ir klestėjimas, jo išaukštinimas ateina iš Dievo rankų, jam nebereikia mani padlaižiauti, meluoti, pagerinti save kitų žmonių akivaizdoje. Šventoji dvasia visą laiką rodys, koks yra Dievo požiūris į tave, o Dievas tave myli. Jeigu galima tai pasakyti, Dievas savo piniginę nešionės tavo atnotraukyti. Dievas visiems rodo tavo nuotraukų ir gyrėsi, va, koks yra mano vaikas, štai koks jis yra puikus. Ir kaipgi tu gali nepasitikėti tokiu Dievu, kaipgi tu gali jo nemylėti. Kaipgi tu gali nedaryti nuo to, ką jis tave ragina daryti, ką jis tave kviečia daryti. Kaip aš galiu nepagerbti Dievo, kaip aš galiu negerbti Dievo, kuris atidavė savo sūnų už mane, kaip aš galiu negerbti Jėzaus, kuris buvo mušamas, leidosi žeminamas, tyčia kentėjo kaip avinėlis, nors galiu lengvai visą tai nusipurtyti, bet jis tai iškentėjo dėl manęs, kaip aš galiu elgtis priešingai jam. Ir kaip aš galiu leisti, kad mano emocijos, mano savijautos, mano hormonai valdytų mane, o ne mano gelbėtojas. Kaip aš galėčiau taip pasielgti su tuo, kuris visą save dėl manęs atidavė, kuris tiek dėl manęs padarė. Mums reikia žiūrėti į savo gyvenimą tikėjimu iš asmeninių santykių su Dievu pusės. Ir dabar aš pasakysiu teiginį, kuris šiaip piktina žmonės, kai kurie pasimeta. Žmogui, kuris yra gimęs iš Dievo, naujam kūriniu Jėzuje Kristuje, nėra iš viso jokio apribojimo. Pavyzdžiui, šiaip tai aš galiu palestuvauti, kiek tik tai telpa ta prasme. Aš galiu gerti nuo ryto iki vakaro, aš galiu vokti, aš galiu meluoti. Dievas manęs nebaudžia už tai, supraskite, visos mūsų nuodėmės yra nuplautos. Mūsų nuodėmės nedaro įtakos Dievo požiūrio į mus, bet aš nenoriu taip elgtis. Ir net ne dėl pasiekmių, nes, aišku, bus pasiekmės, jeigu aš, sakysim, ten mėgosiu su visais išėlės arba voksiu arba melosiu, bet ne dėl pasiekmių aš nenoriu taip elgtis. Aš turiu Dievą, aš jį myliu, aš noriu gyventi su juo, jis man patinka. Jūs pakeitė mano širdį ir supraskit, man dabar nereikia sėdėti kur nors ten graužti nagus ir sakyti, Dieve, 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 padėk man, apsaugok mane nuo pagonių, kad tik neišgerčiau. Aš to net nenoriu. Kai pas tavi yra stiprus santykis su Dievu, tie dalykai, jie nuo tavęs kažkaip atšoka. Tavo nauja prigimtis yra stipresnė už visą tai. Bet yra tiek žmonių, kurie tarnauja Dievui iš reikalo. Dėl to, kad taip reikia, dėl to, kad nuo to kažkas bus geros pasiekmės gyvenime. Tiek daug žmonių tiki Dievo, dėl to, kad kažko reikia iš Dievo. Yra rašta vieta, kuri kalba, nebūk kaip asilas ar užsispyręs, man atrodo, mulas ar asilėnas, kurį reikia pažaboti ir nukreipti lazdą, kad jis eitų kur reikia, kaip gyvulys, kuris neturi supratimo, bet balsas tavo žnugaros sakys, štai kelias, kurio turi eiti. Ir apie ką čia kalbama, kad tu neturi būti nukreipiamas kažkiais išoriniais dalykais, aplinkybėm. Tau nereikia būti tam kaip gyvuliui, kuris neturi supratimo ir kuris jau eina ir tik tai pradeda galvoti, kas atsitiko, kai nukrenti kažką duobę arba atsitrenki kažką arba kai būna sužalotas. Ne taip, tu turi gyventi, tau reikalingi asmeniniai santykiai, kai balsas tau sako ir tu girdi tą balsą, štai kelias, kurio turėti. Ne išoriniais dalykais, ne lazda, ne mušimu, mes esame nukreipiami. Yra šventosios dvasios patarnavimas mums. Antram laiške korintiečiams, 8 ir 9 skyrius, tai yra tos vietos Biblijoje, kuriuose daugiausiai kalba apie davimą, paukojimus, pinigus ir tarnavimą Dievui.
Ir devintas skyrius yra baigiamas tokia eilute. Kaipgi mes nebūsime dėkingi Dievui už jo nenusakomą, neapsakomą dovaną. Ir va čia ir yra motyvas, kodėl mes turime duoti, kodėl mes turime aukoti Dievui iš noriai, neverčiami, su linksma širdimi, kodėl mes turime tarnauti Dievui iš dėkingumo. Iš dėkingumo už tą nenusakomą, neišsakomą dovaną, kurią Dievas mums suteikė. Štai yra mūsų motyvas. Dievas jau davė man sugebėjimą uždirbti pinigus, tai kodėl aš jam negalėčiau duoti atgal? Dievas atidavė savo gyvenimą, sūnus atidavė savo gyvybę, kodėl aš jam negalėčiau atiduoti savo gyvenimą atgal iš dėkingumo? Šventosios dvasios tarnavimas, jį tau neprikiša, jį tau nebado pirštais į tavo nuodėmes. Aš norėčiau, kad mes vieną kartą ir visiems laikams tai prisimintumėm. Ji neieško tavo pražangų, jinai tau neprimena tavo nuodėmių. Jinai veda tave, jinai kaltina tave dėl vienintelio dalyko, kad tu nepasitiki Jėzumi, kad tu jo netiki. Šventoji dvasia tau neprimena tavo nusikaltimų, neieško tavo klaidų, net ves nebado pirštais. Ir kai tu pats su savim taip darai, tu elgiesi kūniškai, dėl to tu nesi palaimintas, to blogai nuo to yra. Tu nesirgi kaip Dievas, tu nežiūri į save kaip Dievas žiūri. Kaip yra parašyta, kad Dievas atleido tavo nuodėmes, jas užmiršo, sako, jos yra toli kaip rytai nuo vakarų, tai nuo Dievo toli, bet nuo tavęsgi netoli, tu primeni Dievui tai, ką jis yra užmiršęs ir tau nuo to yra bloga. Mes patys smerkiame save, mūsų sąžinę iškraipytą religinių supratimų smerkiamus ir mes galvojame, kad šventosios dvasios darbas toks yra, kad tai šventoji dvasia yra. Bet jokių būdų jinai taip nesilgia, jinai taip nekalba tau. Turime suvokti, koks yra šventosios dvasios tarnavimas, kad sugebėtume priimti tą jos teikiamą patarnavimą. Nes šiandien būtent šventoji dvasia mes sujungiam su Jėzumi, jinai mums pristato Jėzų. Mums būtina atpažinti ją ir nusuprasti, kaip jis su mumis elgiasi. Dėkuojame, kad klausotės mūsų kanalo. Kad nepraleistumėte kito video, būtinai išsiprenumeruokite kanalą. Paspauskite raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gautumėte pranešimą apie naują video. Knygas šią temą galite užsisakyti mūsų svetainėje. Nuorodą rasite šio video aprašyme. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, rasite šio video aprašyme. Šio pamokslininko tarnavimo oficialios svetainės adresą rasite šio video aprašyme. Priminame, kad galite palikti atsiliepimą, liūdėjimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu klausotės telefonu, komentarų sritis yra pačioje apačioje. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, galite jį pateikti per mūsų svetainę ar elektroniniu paštu. Greičiausiai jau žinote, kad 2019 metais mes išvertėme ir išleidome 3 puikias knygas. Ryšys su Dievu 50 metų vergystėje, Pavokta tapatybė ir trečioji knyga Girdint Dievą, kaip atpažinti jo balsą. Jeigu dar jų neskaitėte, būtinai perskaitykite, būsite labai palaiminti. Šiuo metu vyksta dar vienos puikios knygos vertimo darbai. Knygos tema – Dievo žodžio jėga ir gyvybė. Knygos autorius – Lawson Pardew. Yra Harris Biblijos koledžio mokytojas, bažnyčios pastorius ir sėkmingas verslininkas. Lawson pamokslus jūs rasite mūsų kanale. Dėkuojame visiems, kas prisidėjo prie šių knygų vertimo. Dėmesio! Tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpas Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Remiantis antrojo laiško Korintiečiams 3:9 ir 5:18, mes drąsiai teigiame, pasmerkimo tarnystės laikai seniai praėjo. Mes visi gyvename su taikymo tarnystės laikais. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.